We asked us to start already. I understand that there's some people still coming in, but I think we can indeed start. My name is Anna, and I come from EduCluster Finland, and I have here with me my colleague Katja. We represent the same organization. And we would like to thank you, the organizers, very much to ask us to come here and speak at your event. Labadiena, jau norėtume pradėti savo renginį, nepaisant to, kad kai kurie žmonės dar ateina ir išeina. Ir aš esu Ana, aš atvykau iš EduCluster, iš Suomijos ir taip pat man talkins mano kolegė Katja. Ir aš labai norėčiau padėkoti organizatoriams už tai, kad jie pakvietė mus čionai pristatyti savo švietimo sistemą. I'm sorry, I did this right away. To forget about the translator. We understand that this is the first this kind of exhibition, so we're very delighted to be here at the first event. Kaip suprantu, tai yra pirmas tokio tipo renginys ir mums labai malonu jame dalyvauti. So our topic here today is to speak to you a bit about the Finnish education system and why it has been deemed so good in the world. Taigi šiandien mes norėtume pašnekėti apie Suomijos švietimo sistemą ir papasakoti, kodėlgi jinai yra tokia sėkminga visame pasaulyje. We understand that this is a very big topic and would take much more time than just 1 hour to talk. So we've decided to concentrate on only a couple of things. Kadangi tai yra labai plati tema ir apie ją galima kalbėti daug daugiau negu valandą, mes nusprendėme sutelkti dėmesį ties pačiais svarbiausiais dalykais. So we are very open to all kinds of other questions as well in the end and afterwards. So please don't hesitate to contact us with whatever we don't mention here today. Jeigu turėsite kažkokių klausimų prieš ar po mūsų pristatymo, tai nedvejokite ir klauskite. Okay, welcome also on my behalf. It's great to be here. Thank you. What we are going to talk today. Taigi, labadiena, aš taip pat savo ruoštų norėčiau padėkoti už tai, kad pakvietė mane čia dalyvauti ir taigi, apie kągi mes šiandien kalbėsime. Here is 3 questions which we are trying to give you some answer. Yra 3 pagrindiniai klausimai, kuriuos mes tenksime jums pateikti atsakymus. Really shortly about who are we and why we are here. Tai visų pirma, trumpai, kas mes tokie ir kodėl mes čia esame šiandien. And secondly, about the Finnish education system, why it is so successful. Visų antra, apie Suomijos švietimo sistemą ir kodėl jinai yra tokia sėkminga. And thirdly, we want to raise up a question, is there something adaptable also in Lithuania or some other countries? Ir trečias klausimas būtų, ar yra kažkas, ką Lietuva galėtų pritaikyti savo švietimo sistemoje arba kitose šalise. And after this session, we are, as Anna said, willing to answer your questions, or we would also like to invite you to join our workshop, which our colleagues are facilitating. Taigi, kaip jau mano kolegė minėjo, po šio pristatymo drąsiai uždavinėkite klausimus ir taip pat norime jūs pakviesti dalyvauti darbo grupėse, kurios vyks po šio seminaro. And it starts at 3:30. Jos prasidės 3:30. And there you can see the hall. It's in hall 3 and the place is called 3.2. Taip. Ir tai yra 3.2 konferencijų salėje. So the first question was, who are we? Well, we are Anna and Katja, but we represent a company called EduCluster Finland. Taigi pirmasis klausimas buvo, kas mes tokie esame. Ir aš ir mano kolegė mes atstovaujame EduCluster LTD iš Suomijos. And our company represents a wide network of different education organizations in Finland. Ir mūsų įmonė jungia didelį tinklą įvairių mokslo organizacijų Suomijoje. We are part of the University of Jyväskylä group. Mes esame Jyväskylä grupės dalis.
but we also work closely together with other organizations and companies. Ir taip pat glaudžiai bendradarbiaujame su kitomis organizacijomis ir įmonėmis. And our company or our organization and the network has been formed because there has been quite a big interest in the Finnish education system, and we have been formed to work as a sort of integrator to build different projects and different collaboration with our partners abroad. Ir mes susikūrėme todėl, kad buvo didelis dėmesys ir poreikis sužinoti apie Suomijos švietimo sistemą ir mes siekėme tiesiog skatinti bendradarbiavimą su mūsų mokymo įstaigomis. So today here with us we have two representatives from one of our companies that work with us, HUMAP, and I would like to introduce you Eva, Lisa and Pertti, who are sitting there in the back. And they are both working as consultants and facilitators of organizational and educational reforms, but they have also both worked as teachers previously in Finland. And Eva, Lisa and Pertti will facilitate this workshop later on. Taigi šiandien yra taip pat du atstovai iš vienos įmonės, su kuria mes dirbame, tai HUMAP įmonė, ir šie du atstovai vėliau praves mūsų darbo grupės ir jie patys anksčiau yra dirbę mokytojais. So we will tell you a bit more about our company in the end, but I think we will go ahead and start the discussion on the topic here today. Taigi vėliau dar šiek tiek papasakosiu apie mūsų įmonę, tačiau dabar pradėkime kalbėti būtent tą temą, dėl kurios čia visi susirinkome. Yes. So, I'm not sure how many of you know that Finnish education system has been ranked as one of the most efficient education system in the world. Nežinau, kiek iš jūsų žinote, kad Suomijos švietimo sistema yra laikoma viena efektyviausių švietimo sistemų visame pasaulyje. We have hundreds of visitors each year in Finland. They come abroad and they want to see what is so special in our education system. Kiekvienais metais mes laukiame šimtų lankytojų, kurie atvyksta į Suomiją ir nori išsiaiškinti, kuogi ypatinga yra šita Suomijos švietimo sistema. How many of you have visited Finland? Kas iš jūsų lankėsi Suomijoje jau? Great, good for you. Puiku. Okay, since we don't have time enough to explain all about our education system, I and Anna picked up 6 elements which we are describing shortly, which we see that are the elements behind the success. Kadangi neturime labai daug laiko, tai mes pasirinkome pačius pagrindinius 6 mūsų nuomonė sėkmės elementus ir apie juos pašnekėsime. But still, before I go to the first question, we described who we are, but we would like to know also who you are. Tačiau prieš perinant prie mūsų temos, norėčiau, kad jūs taip pat pasisakytumėte, kas jūs esate. So, unfortunately, we can't go around and ask each of you, but by the show of hands, I would like to know who is a teacher here. Kas yra jūsų tarpe mokytojai, pakelkit rankas. So most, I think. Dauguma. Who is a researcher or some other, related to educational research? Tyrėjai arba susiję kitaip su švietimo sistema. Is somebody a student? Ar yra studentų mūsų tarpe? Okay. How many you represent educational authority or? Kas iš jūsų yra iš su švietimo sistema susijusių institucijų, administracijos? So I can say that we have present here most elements of education systems. Taigi matau, kad čia salėje yra švietimo sistemos visi pagrindiniai elementai. I'm sure I missed somebody, but hopefully we can talk about that later. Jeigu kažką ir praleidome, tikiuosi apie tai galėsime pašnekėti vėliau. Okay. So the first element of success with us. Taigi pirmasis mūsų nuomonės sėkmės elementas yra. This of course is the case in most countries. Žinoma, tokia praktika yra taikoma beveik visose šalise. But we believe that education is a human right and it's
for all. Bet mes tikime, kad švietimas yra žmogaus teisės ir jos yra taikomos ir privalomos visiems. So this means that the Finnish education system is completely free of charge, Tai reiškia, kad Suomijos švietimo sistema yra visiškai nemokama, both in the primary level, also at the higher education level. tiek vidurinio išsilavinimo lygyje, tiek aukštajame moksle. This includes, at least in the comprehensive education, this means both the teaching, materials, school lunches, even some transportation sometimes. Tai reiškia, kad nemokamos yra pamokos, visa medžiaga, kuri naudojama mokymui ir netgi pietus. But then also outside of this, that the education is free, we have worked very much in Finland to be able to say that the quality of education is the same for all. Ir taip pat, nepaisant to, kad visos studijos yra nemokomos, mes taip pat sakome, kad studijų kokybė yra vienoda visiems. So no matter if you take a look at the school in Helsinki or in Eastern Finland or in Northern Finland, the quality of education is the same. Taigi studijų kokybė tiek Helsinkio, tiek rytų ar vakarų Suomijoje yra vienoda. Of course, this is not always exactly the case, but in most parts it is. Taigi ir beveik visose šalies dalyse jinai yra vienoda. And then for the last point, when we say it's for all, we also mean that it's for people who have maybe some special needs. Ir kai mes sakome, kad mokymo sistema yra prieinama visiems, mes taip pat turime omeny ir tos žmonės, kuriem galbūt reikia tam tikrų specialių dalykų, poreikių. Yeah, and we will discuss this a bit more, but of course it means that we have also a very good system of special education. Taigi mes turime labai gerą specialaus išsilavinimo sistemą. And we can totally say that nobody is left behind in the system. Okay, and the second element is competent teachers and teacher education. Antras svarbus elementas yra kompetentingi mokytojai. In Finland, teacher's position is really highly respected. Suomijoje mokytojo specialybė yra labai gerbiama. There is every year a lot of young people applying to teacher education department. Kiekvienais metais daug jaunų žmonių siekia tapti mokytojais. And we are able to take only 1/10 about into that education program. Ir mes galime patenkinti tik tai 1 iš 10 paraiškų, būtent kurie nori studijuoti ir tapti mokytojais. So this means that we are able to pick up the best candidates to the education. Tai reiškia, kad mes galime išrinkti pačius geriausius kandidatus. Teacher education in Finland, it takes 5 years because every teacher has to have master degree to be able to teach. Tam, kad žmogus galėtų tapti mokytoju, jam reikia mokytis 5 metus, kadangi Suomijoje mokytoju gali tapti tik tas asmuo, kuris turi magistro laipsnį. Yeah, so this is case also in primary education. Tas pats ir apie vidurinio išsilavinimo mokytojus. And what is special, I'm not sure, is it also the case in Lithuanian teacher education, but in Finland we have high focus on theory and practice integrating together. Nežinau, ar Lietuvoje yra taip pat, tačiau Suomijoje mes labai didelis dėmesį skiriame, kad teorija ir praktika būtų integruotos viena su kita. This means that during these 5 years of study, each year, except the 4th year, teacher students has a intensive teacher practice periods in schools. Tai reiškia, kad visų šitų 5 metų studijų laikotarpyje studentai, išskyrus 4 metus, studentai turi praktikos ir dirba mokyklose. So I think in many other countries this is also the case that there is
teaching practices, but in Finland it is constant throughout the studies, and it's quite wide time they are spending in the school. Taigi galbūt ir kitose šalyse yra naudojama tokia praktika, tačiau Suomijoje studentai atlieka praktiką visų studijų metu ir tam yra skirtas gana nemažas valandų skaičius. In total they will spend 23 weeks in school practicing their teaching. Iš viso, praktikuodami savo kaip mokytojų įgūdžius mokykloje, jie praleidžia 23 savaitės. And the reason why they are in the school practicing teaching is not that they will go and check some teacher how he or she teaches and try to imitate that. Tačiau priežastis, kodėl jie atlieka praktikoje mokykloje, yra ne ta, kad jie eis ir žiūrės, kaip dirba mokytojas ir bandys jį mėgdžioti. But the main reason is that during these teacher practices, they will form their own teaching philosophy, which is based on theory and practice, and which suits for them as an individual teacher. Tačiau būtent tokios praktikos metu jie stengsis susiformuoti savo mokymo filosofiją, kuri jam tiks labiausiai. We also have great principles. Mes taip pat turime specialius principus. We have master degree programs also for educational leadership, which principals can take. Taip pat mes turime ir magistro laipsnį lyderystei ir mokslui. And the role of the principal is to support teachers to develop themselves throughout their career. Ir tų principų tikslas yra padėti ir paskatinti dėstytojus nuolatos vystytis, tobulėti visos jų karjeros metu. So after teacher education, they are not ready as a teacher. They have to develop all the time when they are working as a teacher, and principal will take care of that. Taigi mokytojai turi nuolatos tobulinti savo žinias ir būtent mokyklų direktoriai turi tuo pasirūpinti. And I like to say that our teachers, they are trained to be really active, lifelong learners, so they really want to learn and develop. Ir mūsų studentai yra mokomi mokytis visą gyvenimą ir plėtoti savo įgūdžius, ir jie tikrai to siekia. Okay, we have to say that what Katja just told you is one of the most important success factors of our system, of course. Taigi tai, ką jau jums papasakojo mano kolegė, yra vienas svarbiausių sėkmingo mokymo elementų. Because actually, that when you have very competent teachers, many of these other elements are only possible with that. Kadangi kiti elementai yra galimi tik tai tuo metu, kai mes turime kompetentingus mokytojus. Yesterday we had a chance to talk to some of your educators here in Lithuania. Vakar mes turėjome galimybę pasikalbėti su kai kuriais iš jūsų dėstytojų čia Lietuvoje. And we understood that you have also had or are having a curriculum reform that takes your education more towards student-centered learning and teaching. Ir mes taip pat supratome, kad jūs šiandien turite studijų programų reformą, kuria būtent siekiama, kad studijų programos būtų orientuotos labiau į studentus. This is very much the case in Finland. Tas pats vyksta ir Suomijoje. We believe that school is not supposed to just give teaching. School is supposed to take care of individual learning paths of students. Taigi mes manome, kad mokykloje ne tik turi būti dėstoma, tačiau taip pat studentai turi būti skatinami mokytis patys. So especially, this is very natural to us, but especially when we've had outside experts look at our system, they have said that these nice words, that this is the philosophy, is also seen in practice in Finland.
Taigi labai svarbu, kad šita graži filosofija būtų praktiškai pritaikoma. So this puts very much pressure on the teacher and their daily work. Taigi visą tai dėl to mokytojas turi sutelkti daug dėmesio savo kasdieninėme darbe. Because aside just facilitating one learning process in the class, the teachers may have 20 different learning paths in the class. Kadangi aš galbūt galiu tiesiog padėti, tik tai vienai padėti paskaitų metu, tuo tarpu mokytojas turi mokėti įvairiais būdais padėti mokiniams mokytis. So of course this needs very different working approaches in the classroom. Todėl reikia įvairių mokymo požiūrių dirbant klasėje su mokiniais. So the range varies from having a very gifted student that you give special tasks, for example. Galbūt jūs turėsite labai gabius mokinių, kuriams duosite specialias užduotis. For having some students enrolled in maybe a bit more flexible studies with a bit more practice-oriented curriculum. O galbūt kitiems mokiniams bus programos taikomos, kurios yra lankstesnės ir kurioje yra daugiau praktikos. To having somebody who has special needs that has entirely their own curriculum. O galbūt kai kuriems mokiniams reikės specialios, unikalios programos, kadangi jie turės specialių kažkokių poreikių. So here in the corner we have, which is marked with X, which is not the case in Finland, we have a teacher who is the superstar of teaching and learning. And we want to say with this that our system supports the idea that it's the student who is the superstar. Taigi šioje schemoje matome, ir taip tikrai nėra Suomijoje, kad mokytojas yra pagrindinė žvaigždė, tačiau mes remiame tokį požiūrį, kad vis tik tai mokinys yra pagrindinė žvaigždė, o ne mokytojas. Okay, and then the fourth element is student guidance and counseling. Ketvirtas elementas yra konsultacija ir parama mokiniui. We have a unique system of guidance and counseling in Finland. Mes turime vieningą konsultacijų ir paramos sistemą Suomijoje. As a nature, it is really proactive, which means that we don't focus on pupils who already have the problems, but we are giving support to all and trying to prevent those problems to arise. Taigi ši sistema yra gana aktyvi ir tai reiškia, kad mes stengiamės padėti ne tik mokiniams, kurie susiduria su sunkumais, tačiau visiems mokiniams ir būtent siekiame išvengti, kad jie su tokiais sunkumais nesusidurtų. This guidance and counseling is done by a multi-professional team of different professionals, such as social workers or health people. Tokią paramą ir pagalbą teikia įvairių skirtingų sričių specialistai, tokie kaip socialiniai darbuotojai arba kiti. But in Finland, also every teacher, every person in school are responsible of giving guidance and counsel to students. Tačiau Suomijoje kiekvienas mokytojas yra pats atsakingas už tai, kad jisai teiktų paramą ir padėtų savo mokiniams. The goal of guidance and counseling is to build individual learning pathways, as Anna said beforehand. Ir tokios paramos tikslas yra, kad būtų mokiniai skatinami mokytis individualiai ir sukurtų savo individualų mokymosi kelią. So also teachers, they have to support students to make meaningful choices on their learning. Taigi mokytojai turi paremti mokinius tuomet, kai jie sieks pasirinkti savo mokymosi kelią. Yes. So in this case, again, student is the center and he or she is doing the decisions. Teachers or other supporters are giving the support or the compass.
Taigi vėlgi mokinys yra pačiame centre, o mokytojas arba kiti žmonės, kurie teikia mokiniui paramą, tiesiog jį gali paskatinti. And you can imagine what are the outcomes of this. It gives more self-confident feeling for the student when she or he can decide what she will do and where she can focus on her learning. O dėl to mokinys tiesiog jaučiasi daug labiau savimi pasitikintis, kadangi jisai pats gali nuspręsti, kaip ir ką mokytis. And it also is proved that motivation to learn is much more increased. Ir tokiu būdu yra taip pat padidinama motyvacija mokytis. We come to the fifth point that we are raising today with Katja. This is rather easily said. Ir tai yra penktasis elementas, kuris yra gana paprastas. In Finland, national testing, school rankings, and outside inspections do not exist. Suomijoje išorinės inspekcijos, taip pat mokyklų gradavimas neegzistuoja. So we look at evaluation and assessment not as, like again, when you see here in the right corner, to say that this is right and this is wrong, and critiquing. Taigi mes nežiūrime į vertinimą taip, kad tiesiog pasakome, taip yra teisinga, o taip yra neteisinga. We see that evaluation and assessment are tools to making something better. Mūsų nuomonė, įvertinimas tai yra įrankis, kad galėtume pasiekti geresnių rezultatų. And of course, the Finnish education system has not been this good always. Žinoma, Suomijos mokymo sistema nebuvo visuomet tokia gera. We've overcome several educational reforms over the, say, last decades. Per paskutinį dešimtmetį mes turėjom net keletą mokymo reformų. And we are continually doing that. Ir mes dar iki šiol ties tuom dirbame. So it happens on the system level, but it happens also in the day-to-day schoolwork all the time. Taigi tai vyksta ne tik sistemos lygmenyje, tačiau ir kasdieninėme mokyklos darbe. Of course, there's always discussions. Should we have, for example, school rankings? Žinoma, visą laiką yra diskutuojama apie tai, ir mes turime kažkaip tai išlaipsniuoti mokyklas. But I think the majority opinion in Finland is that no, because it doesn't serve the purpose of students' learning process. Tačiau dažniausiai yra prieinama nuomonės, kad ne, kadangi tai netarnauja tikslui būtent dėl mokymosi proceso. So, for example, on the student performance level, we only have one national testing, and that's at the end of the upper secondary school, the matriculation examinations. Taigi, pabaigus vidurinę mokyklą yra tik tai vienas vertinimo būdas. Yra tik tai vienas testas ir būtent yra vertinama. Sorry, can you repeat? It's the matriculation examination. Tai yra brandos egzaminas. Yeah. And that's the only national exams that we have. Ir tai yra vienintelis nacionalinis egzaminas, kurį mes turime. There are some optional ones, but this is the only one that is for all. Tai yra vienintelis, kuris yra privalomas visiems. On the teacher performance level, like I said, there's no inspections, no sort of outside reviews. Iš mokytojų pusės, kaip jau minėjau, nėra jokių patikrinimų, kažkokių išorinių stebėjimų. The only inspection that the teachers has to respond to is their self-evaluation or self-reflection. Vienintelė inspekcija yra, kad mokytojas pats gali save įvertinti. And then they discuss that with the principal in their personal development discussions. Ir jie apie tai aptarė su savo mokyklos direktoriumi savo asmeninėme pokalbėje. Then also teachers work really closely with each other in the school. Taip pat mokytojai dirba artimai vieni su kitais mokyklose. They share different practices and they work together in different development teams in the school. Jie dalinasi savo praktiką ir dirba įvairiose grupėse. So this all means that our system is self-evolving. Tai reiškia, kad mūsų sistema yra pati iš savęs tobulėjanti. And it relies very much on the teacher's competence and the teacher's willingness to continuously do better.
Ir jinai remiasi mokytojų kompetencija ir mokytojų norų daryti geriau, mokyti geriau. So instead, like I said, instead of outside critique or testing, it's a constructive system. Taigi, kaip jau minėjau, vietoj išorinės kritikos, tai yra konstruktyvi sistema. So, these all previous ones leads to the final elements which we have picked, and that is flexibility and trust. Taigi visi prieš tai aptarti elementai mus privedė prie paskutinio elemento ir tai yra lankstumas ir pasitikėjimas. These both are kind of cross-cutting themes of previous things. Jie persipina su ankstesniais aptartais elementais. And with flexibility, we mean that in Finland we have changed our system into decentralized system. Ir kai mes kalbame apie lankstumą, mes turime omeny, kad Suomijoje mes mūsų sistemą pakeitėme į decentralizuotą sistemą. Which means that we have on a national level only national core curriculum. Tai reiškia, kad nacionalinėme lygmenyje mes turime tik tai nacionalinę pagrindinę studijų programą, bendrąją programą. And that is only a framework for teachers. Ir tai yra tarsi tiesiog įrankis dėstyti mokytojams. So every region, the schools can choose how they are implementing that core curriculum. Taigi kiekviename regione mokykla gali pasirinkti pati, kaip jinai įgyvendins tą pagrindinę programą. And each teacher can decide how he or she will teach. She or he knows the goal, but she can decide how to achieve that goal. Ir kiekvienas mokytojas, žinodamas savo tikslą, gali pats pasirinkti, kaip jisai mokys. So when you have this autonomy, it brings also responsibilities. Žinoma, šita autonomija yra neatsiejama nuo atsakomybės. And then comes into the picture trust. Ir štai čia ateina pasitikėjimas. We have learned from our visitors abroad that trust is one thing which is it's visible in our schools. Ką mes sužinojome, kad pasitikėjimas yra labai ryškus mūsų mokyklose. So that's why, for example, as Anna mentioned, we don't evaluate our teachers, we trust them. Ir būtent todėl, kaip jau minėjo mano kolegė, mes nevertiname savo mokytojų, nes mes jais pasitikime. They are highly educated professionals, so they know what they do. Jie yra labai išsilavinę profesionalai ir jie žino, ką jie daro. We also trust on students. Mes taip pat pasitikime ir mokiniais. We trust that they will learn if we give tools and support. Mes pasitikime, kad jie mokysis, jeigu mes jiems duosime visas priemonės ir duosime jiems paramą. And we also trust on parents. Mes taip pat pasitikime tėvais. We trust that they see education as a key thing to or investment in future. Mes tikime, kad tėvai supranta, jog mokymasis yra pagrindinis dalykas ir pagrindinis dalykas yra jo pagrindinė investicija į vaiko ateitį. So, I think here was our 6 elements which we wanted to tell you. Taigi čia buvo tie 6 elementai, kuriuos mes jums norėjome papasakoti. And we go to the next question. Ir pereiname prie kito klausimo. Many of our visitors who come to Finland, for example, to look at the system, they ask, or they say that it's all nice, but it could never work with us. Daugelis lankytojų, kurie atvyksta į Suomiją, dažniausiai pasako, kad visa tai, ką jūs darote, yra labai gražu, bet mūsų šalyje tai niekada neprigis. Or that the development path is too hard
or too long. Arba kelias yra tiesiog per sunkus ir per ilgas. But like I said, we have not always been this good. Bet kaip jau minėjau, mums ne visuomet sekėsi taip gerai. We might not be as good tomorrow. Bet tačiau mums gali būti dar geriau rytoj. We have to keep doing the work all the time, and it's also possible for everybody else in the world. Mes turime nuolatos dirbti ir visą tai tą patį gali daryti visi kiti šiame pasaulyje. So we have over a couple of years or several years now, we've had different experiences with working with our experts, with experts from elsewhere in the world. Jau keletą metų mes dirbame su ekspertais iš įvairių pasaulio šalių. And I will give you one example of one of our projects, but we'll be happy to tell you some more examples later on if you're interested. Dabar papasakosiu vieną iš mūsų projekto pavyzdžių, tačiau jeigu jūs norėsite, vėliau galėsiu papasakoti ir apie kitus pavyzdžius. So we're working now with Abu Dhabi Education Council in the United Arab Emirates. Mes dabar dirbame su Abu Dabio mokymosi taryba Jungtinėse Arabų Emyratuose. Where we have 2 pilot schools, primary schools. Ten yra 2 pagrindinės mokyklos, pradinės mokyklos. Where we are testing some of these Finnish practices. Ir ten mes būtent išbandome mūsų suomišką praktiką. We have Finnish teachers working in those schools. Tose mokyklose dirba Suomijos mokytojai. But they're working closely together with the Emirati teachers. Tačiau jie labai bendradarbiauja su Emiratų mokytojais. So aside testing some of the different teaching and learning practices in the schools, Taigi yra žiūrima, kokie yra mokymo skirtumai šiuose mokyklose. we also run an on-the-job learning teacher training process for the Emirati teachers. Taip pat mes atliekame ir apmokome pačius mokytojus, kaip reikia mokyti. So it's a 5-year partnership program where we test which one of the elements from our system work there. Tai yra 5 metų partnerystės programa ir jos metu mes žiūrime, kokie elementai galėtų būti pritaikomi tose mokyklose. But we already know that it would be a total mission impossible to take the whole Finnish system and transfer it to Abu Dhabi. Tačiau mes jau žinome, kad visiškai būtų neįmanoma visą Suomijos mokymo sistemą įgyvendinti Abu Dabyje. So the working approach there is to fuse some of the good that we have, some of the expertise that we have, together with the local culture and context, but also together with the local expertise that the local teachers have. Taigi mūsų pagrindinis siekis yra visus tos geriausius elementus, ką mes turime pritaikyti būtent toje mokykloje ir su ta vietinė patirtimi ir vietiniais ekspertais ir vietinėmis žiniomis. So that means that when you go to one of their holiest places in Abu Dhabi, Tai reiškia, kad jūs nuvykstate į vieną švenčiausių vietų Abu Dabyje, you dress accordingly. jūs turėsite atitinkamai apsirengti. Like this is me here in this picture. Štai čia aš toje nuotraukoje. But also you respect the fact that in the second picture here we have some of our Abu Dhabi teachers visiting Finland. O antroje nuotraukoje yra Abu Dabio mokytojai, kurie lankosi Suomijoje. So that you allow them to have their own culture with them all the times. Ir jūs leidžiate, kad jie tiesiog laikytųsi savo kultūrinių nuostatų atvykę į jūsų šalį. So then you ask, are we seeing any results? Tada mes savęs paklausėme, ar jau yra kažkokie pastebimi rezultatai. Because also our client there, Abu Dhabi Education Council, they have asked us to show us what you have or what you got. Kadangi mūsų klientai tiesiog mūsų paprašė parodyti, kągi mes jau turime, kokius rezultatus pasiekėme. So we've worked there now for 1 year and a half. Taigi mes jau dirbame 1,5 metų. And we are already seeing results. Ir taip mes jau pastebime tam tikrus rezultatus. But the change is always slow. Bet pokytis visuomet vyksta lėtai. So we are seeing small things. Taigi mes matome mažus pasiekimus.
that in the boys' school in Abu Dhabi, in Al Amin Boys' School, Abu Dabio berniukų mokykloje the classrooms are they're more easily managed today than they were a year ago. yra daug lengviau mokyti klasėse negu buvo anksčiau. Some of our teacher students, like the ones in the picture, they're saying that they are adapting new teaching methodologies. Kai kurie mokytojai sako, kad jie įgyvendina naujas mokymo metodikas. Some have even said that they are changing their whole philosophy on teaching. O kai kurie netgi keičia visą savo mokymo filosofiją. And we believe that this is the only way that a system can be changed. Ir mes manome, kad tik tai tokiu būdu sistema gali pasikeisti. To build the trust of the local teachers. Sukurti vietos mokytojų pasitikėjimą. And then let them choose the pieces that they want to adapt. Ir leisti pasirinkti jam tas dalelės, kurias jie nori pritaikyti savo mokymo sistemoje. But the work is already beginning, so ask me again in 5 years and I can tell you maybe more. Tačiau darbas tik tai prasidėjo, todėl paklauskite manęs dar po 5 metų ir aš jums galėsiu papasakoti daugiau. So, now when you have heard about these elements and one case story about how we have fused these Finnish education systems to some other culture. Taigi, kai jūs išgirdote apie visus šiuos 6 elementus ir išgirdote pavyzdį, kaip Suomijos mokymo sistema buvo bandoma pritaikyti kitoje šalyje. We want to give you some questions to think more. What are the challenging elements in Lithuania when you are talking about education system? Aš norėčiau dabar jūsų pačių paklausti, kad jūs patys giliau pagalvotume, kokie yra pagrindiniai iššūkiai Lietuvoje, kai mes kalbame apie mokymo sistemą. And also, when you are looking for example these 6 elements of Finnish education system, which are the most interesting you would like to see a change? Ir kokie jūsų nuomonė iš šių 6 Suomijos mokymo elementų jums yra patys įdomiausi ir kurie galėtų pritapti Lietuvoje? So basically the question is there anything for Lithuanian education? Taigi klausimas būtų, ar yra kas nors, kas galėtų tikti Lietuvos mokymo sistemai? And of course this discussion continues in the workshop at 3:30 as we referred earlier. Ir šią diskusiją pratęsime 3:30 darbo grupėse, kaip jau minėjau anksčiau. Today we've only talked about our operations in terms of developing education and education system and teachers. Šiandien mes tiesiog papasakome apie savo veiklą mokymo sistemoje, apie mokytojus. We also work with some of the other elements related to human resource development or regional development or some other elements related to education. Mes dirbame ir su kitais elementais, kurie susiję su mokymosi, pavyzdžiui, regioniniu vystymu, regioninė plėtra. But we will not go into that now. Tačiau apie tai dabar nekalbėsime. If you want to find out more about either our activities or the system in general, I think there's 3 ways. Jeigu jūs norite sužinoti kažką daugiau apie mūsų aptartus elementus arba apskritai apie Suomijos mokymo sistemą, you can either visit our website. Jūs galite lankyti mūsų internetinėme puslapyje. You can contact us directly. Galite tiesiogiai susisiekti su mumis. Or you can dive deeper into the system. Arba jūs tiesiog galite giliau panagrinėti pačią sistemą. So we have here 2 materials that may be useful and they are situated back there. We can, like we said, we get a lot of visitors to Finland to see the system in practice. Čia mes turime tokius informacinius lapelius, kuriuos padėsime tenai ir kaip jau minėjome, kiekvienais metais mes sulaukime daug lankytojų, kurie atvyksta susipažinti su Suomijos mokymo sistema. So the yellow paper here describes this kind of learning journey into the Finnish system.
Taigi geltoname lape jūs rasite visą medžiagą apie Suomijos mokymo sistemą. The red one is a different approach, of which Pertti in the back is the expert. We could also organize this so-called webinar, which is a seminar online, where we can bring some of the Finnish experts to you here to Lithuania. O kitame lape yra pateikiamas šiek tiek kitoks požiūris ir būtent mano kolega yra šio dalyko ekspertas ir tai yra taip vadinami virtualūs seminarai. Tai yra seminarai, kurie vyksta internete ir jų metu pas jūs galėtų atvykti Suomijos ekspertas ir padėti moderuoti tokį seminarą. So that can be found there. Taigi šią medžiagą jūs rasite prie išėjimo netoli. So do you have any questions at this point? Taigi ar šiuo metu jūs turite kokių klausimų? There is a question: how many students do your teachers work with in a class? How many students do you have in a class? Klausimas yra, kiek mokinių yra klasėje, tai yra su kiek mokinių dirba mokytojas. So you want to know about the teacher-student ratio in Finland? Yes. It depends and varies. Because there's always a question of money, of course. And sometimes the situation is good and sometimes it's not so good. But I would say the ideal is that one teacher per 20 students. Taigi mokinių skaičius klasėse skiriasi ir tai priklauso nuo daugelio dalykų ir taip pat nuo finansavimo, tačiau vidutiniškai galėčiau pasakyti, kad klasėje būna 20 mokinių. Of course, it's different if you look at preschool, of course, but this is a comprehensive level ratio. Any other questions at this point? Like said, we can also address many questions at the workshop later on. Or Katja and I will be here in the front afterwards to answer any questions in private as well. O sakykit, prašau, jeigu jūs bent kažkiek susipažinę su mūsų švietimo sistema, gal galėtumėte išsakyti savo nuomonę, kur yra mūsų sistemos silpnosios pusės šiuo metu, kur galbūt yra silpniausios pusės? Now that you know a little bit about Lithuanian education system, could you indicate the weakness of our education system? Unfortunately, I'm not an expert in your system. I think all of you are the experts in the system. And like I said, we would like to hear much more about your points of view, like in the conference. The workshop later on. Yesterday, we very briefly had a chance to talk to some of your colleagues. And I think one of the issues that we picked up was this the element of trust, actually, that many teachers are, and this we've also seen in Abu Dhabi very much, that like in your system, like in many education systems, many sort of pieces are together, but the implementation is a bit lacking, or that you have motivated teachers, but they don't have the room to develop and do the work that they would like to do. So the frame doesn't allow to perform as well as you could. Taigi aš nesu ekspertė ir manau, kad visi jūs čia esantis esate ekspertai ir daug geriau žinote apie savo sistemą, tačiau vakar mes su viena iš jūsų kolegių kalbėjome, kad pagrindinis dalykas yra pasitikėjimas, kad mokytojais nėra pasitikima ir galbūt kartais mokytojas norėtų įgyvendinti savo tam tikrus tikslus, tačiau jis yra per daug įrėmintas ir negali to padaryti. And then I think one point is that we don't, of course, we work with consultancy at some point, to some extent, but we don't believe in coming in and telling somebody that this is how you should do it. Like I said, we believe that only the sustainable solutions are only the ones that are sort of built together with the local experts. So with this knowledge, I would not want to go in and say this and this and this are your problems. So because I think that there are many answers to that question.
Žinoma, mes dirbame ir su konsultacinėm įmonėm, tačiau aš nemanau, kad turėtų ateiti kažkoks žmogus iš šalies ir pasakyti, kad reikia daryti taip ir taip. Aš manau, kad sprendimai turėtų būti priimami kartu su vietiniais ekspertais, su vietos žmonėmis ir tada galima priimti daug įvairių sprendimų. Jūs kalbėjote apie pagalbą mokiniui. Čia ir dabar. Ar galite konkrečiai paaiškinti, kaip ji yra teikiama? You were speaking about the support for the pupils. How can you explain how it is the support is given for the pupil? In terms of the guidance and counseling, you mean? Yes. Yes, we have a really good multi-professional teams in school. So if student has some problems with him or her health, there is always health person. Or if there is some social questions, there is social worker or youth worker, and these all work as a team. So every time when a student has a problem, then this team goes together and they talk about this issue, and then they decide what to do. So basically it is multi-professional team, but of course teacher is also the key person. He can identify the possible problems if it's visible, or also parents can give some word to school that we have noticed this and that problem. But multi-professional teamwork. Taigi ši pagalba yra būtent teikiama mūsų multiprofesionalų komandos, todėl jeigu mokinys turi tam tikrų problemų, visuomet yra asmenys, kurie gali jam padėti. Jeigu jis turi tam tikrų socialinių problemų, taip pat yra socialiniai darbuotojai mokykloje. Ir ši komanda visuomet dirba kartu. Ir būtent ši komanda nusprendžia, ką ir kaip reikia mokiniui padėti. Taigi, kaip jau minėjau, tai yra multiprofesionalų komanda, tačiau taip pat didelį vaidmenį atlieka ir pats mokytojas, taip pat ir tėvai turėtų rūpintis pačiu mokiniu. Ar galima dar vieną klausimą? Dar sakė, kad mokinys pats nusprendžia, kada ir ką jis mokysis. Kada vaikas gali apsispręsti ir ar tai tikrai yra laisvai leidžiamas? You said that the pupil can decide himself when and what to study. So what is the age when the pupil is able to decide what does he want to study? It's not exactly the case and they can just pick up and say that this is what I want to study. It's more about the teacher's responsibility to allow for different paths. But in general, the more elective starts at secondary level in 7th to 9th grades. But also, for example, you can choose different languages already in primary school. But mostly the elective start in secondary education. Čia aš labiau turėjau omeny apie mokytojo atsakomybę ir būtent, kad mokytojas gali padėti mokiniui pasirinkti, ką ir kada mokytis. Ir pasirinkamieji dalykai jau yra galimi mokykloje. Taip pat mokinys jau gali pasirinkti, kokią kalbą jisai nori studijuoti mokykloje. I think we're running out of time, so I thank you very much for your attention and your questions, and please bring all the questions either to us or to Eva-Lisa and Pertin later on. But before we stop, I want to reveal you the one last secret that we have in the system. It's the fact that Santa Claus comes from Finland, and he's the lead expert to knowing what all the children in the world want. So I think we're running towards Christmas, so thank you so much. Thank you. And on the behalf of the organizers and on the participants of this exhibition, I would like to thank you for this informative and useful presentation. And we would like to present you some announcement for you participating here. Thank you very much. I think I didn't mislead you. Yes. I hope. Okay. Thank you very much. Thank you.